šventų rašto skaitinys parinktas apie tai, kad nuo šiol jūs esate vienas kūnas. Kokia prasmė šios sąvokos? Būtent jūsų rūpestis, jūsų išgyvenimai, jūsų dėmesys kitam žmogui priliks taip, kaip jūs globojate ir rūpinatės savimi. Tarsi savo kūno turėsite rūpintis vienas kitu, tai atitiks jūsų santuokos, jūsų palaiminimo esmę. Aš Edvin. Imu tave, Gabrielė, savo žmoną. Ir prisiekiu visada būti tavo žmona. Ir prisiekiu visada tau būti ištikimas. Kai laimė lydės. Kai laimė lydės. Ar vargas suspaus. Kai sveikata atvers. Kai sveikata atvers. Ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievo. Aš Gabrielė. Imu tave Edvin savo vyru. Ir prisiekiu visada būti tau ištikima. Ir prisiekiu visada tau būti ištikima. Kai laimė lydės. Ar vargas suspaus. Kai sveikata atvers. Kai sveikata atvers. Ar lygos suims. Ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Štai jūsų priesaika, kad dabar bažnyčios akivaizdoje, te stiprina Viešpats savo malonę ir dosniai. Jūsų pati gražiausia šventė. Iš viso širdies jums palinkėsime meilės, pagarbos, tikėjimo ir vilties. Gerbkite vienas kitą į gyvenimo galą. Džiaugiamės už jūsų mylimą ir bučiuojam. Ačiū labai. Ačiū. Sveikinu, saugo būsiu sesiją. No one makes me feel like you do. Pulling me closer. Oh, I gotta stay away, but you won't let me.